Sveiki, malonu, kad prisijungėte prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Trumpai jums pristatysiu, ką reikėtų žinoti gyventojui, ketinančiam vykdyti paslaugų veiklą. Užsiimti individualią, savarankišką, atitinkamų paslaugų veiklą galima įsigijus verslo liudijimą, jei tokia veikla numatyta Lietuvos Respublikos vyriausybės 2002 m. lapkričio 19 dienos nutarimu, numeriu 1797 patvirtintame veiklų, kuriomis gali būti verčiamasi turint verslo liudijimą rūšių sąraše, trumpiau sąrašas. Arba įregistravus individualią veiklą pagal pažymą, jeigu Lietuvos Respublikos įstatymai ar kiti teisės aktai nenustato, kad konkrečią veiklą galima vykdyti tik įsteigus juridinį asmenį įmonę. Kokią veiklos formą pasirinkti, gyventojas turi nuspręsti pats, atsižvelgdamas į veiklos ypatumus, teisės aktuose nustatytus apribojimus ir kitą. Gyventojo mokestinės prievolės, mokesčių dydis, jų mokėjimo tvarka, apskaita, pajamų deklaravimas priklauso nuo pasirinktos veiklos vykdymo formos. Vykdant individualią veiklą, svarbu tai, kad gyventojas veiklą vykdytų savarankiškai, tai yra jo ir kliento santykiuose, dėl atliekamų darbų teikiamų paslaugų neturi būti darbo santykiams būdingų požymių. Susitarimo dėl darbo apmokėjimo, darbo funkcijų, darbo vietos, nėra pavaldumo paslaugas perkančiai įmoniai, jos vidiniai tvarkai, nėra kontrolės, gyventojui neturi būti suteikiamos darbo priemonės, nenustatomas darbo laikas bei atostogos, gyventojas pats dengia savo veiklos vykdymo išlaidas ir panašiai. Tai yra gyventojas vykdo veiklas savarankiškai ir nepriklausomai nuo kitų asmenų. Tuo atveju, jei gyventojo veikla nėra savarankiška, pavyzdžiui, paslaugas nuolat teikia tik vienam asmeniui, pavyzdžiui, įmoniai, visa darbui reikiama įranga, įrankiais ir panašiai aprūpina įmonė, kuri nustato darbo ir poliso laiką, moka fiksuotą atlygį, o ne atlygį už sutartą darbą ir panašiai, tokiu atveju turi būti sudaroma darbo sutartis Lietuvos Respublikos darbo kodekso nustatyta tvarka. Išsamesnė informacija darbo santykių klausimais gali suteikti Valstybinė darbo inspekcija. Svarbu tai, kad prieš priimant sprendimą vykdyti veiklą būtina objektyviai vertinti visas aplinkybes, atidžiai išanalizuoti bei susipažinti su visais veiklą reglamentuojančiais teisės aktais. Gyventojas vykdantis atitinkamos rūšies veiklą privalo laikytis ne tik mokesčių įstatymų nuostatų, bet ir kituose veiklą, kurie jis verčiasi reglamentuojančiuose teisės aktuose nustatytų taisyklių ir reikalavimų. Todėl prieš registruojant ir pradedant vykdyti veiklą, turėtumėte savarankiškai pasidomėti ketinamą vykdyti veiklą reglamentuojančiais teisės aktais ir išsiaiškinti atitinkamą veiklos sritį kuruojančiose institucijose apie reikalavimus veiklai. Ar paslaugas galėtumėte teikti kaip fizinis asmuo įregistravęs individualią veiklą, nesteigiant įmonės, kokie keliami papildomi reikalavimai ir kita, bei pasirūpinti visais veiklos vykdymui reikalingais dokumentais, licencijomis, leidimais, jeigu jie privalomi. Verslo informacija ir konsultavimo paslaugas ketinantiems pradėti verslą asmenims, pavyzdžiui, apie būtinus leidimus ar veiklai keliamus reikalavimus, teikia ir viešoji įstaiga inovacijų agentūra. Na o dabar atskirai panagrinėkime galimas individualios paslaugų veiklos vykdymo formas. Pradėkime nuo veiklos su verslo liudijimu. Kaip jau minėjau, norint įsigyti verslo liudijimą, reikia pirmiausia patikrinti, ar pasirinktai veiklai vykdyti yra išduodami verslo liudijimai, nes verstis tam tikros rūšies veikla, įsigijus verslo liudijimą, galima tik tuo atveju, jei ta veikla yra numatyta sąraše. Jei pageidaujamai vykdyti veiklai sąraše numatytas verslo liudijimas, dėl jo įsigijimo gyventojas gali kreiptis į bet kurią apskrities VMI ir iki laikotarpio, kuriam norima įsigyti verslo liudijimą pradžios, pateikti prašymą dėl verslo liudijimo įsigijimo. Prašyme gyventojas turi nurodyti,
kokiais laikotarpiais įsigijus verslo liudijimą bus verčiamasi atitinkama veikla. Tai yra nurodomi kalendorinių metų mėnesiai ir dienos, kuriomis norima vykdyti veiklą, taip pat veiklos rūšies, kurią norima verstis įsigijus verslo liudijimą, pavadinimas bei pasirenkama veiklos vykdymo teritorija. Verslo liudijimą gyventojas gali įsigyti, pratęsti, pakeisti ar nutraukti ir elektroniniu būdu prisijungęs prie mano VMI, naudodamas savo elektroninės bankininkystės duomenis ar kitas išorinės priemonės, elektroninį parašą ar VMI išduotus prisijungimo duomenis. Kaip paprastai ir greitai pateikti prašymą įsigyti verslo liudijimą per mano VMI, galite sužinoti mūsų YouTube kanale, pasiklausę elektroninį įrašą, kaip įsigyti, pratęsti verslo liudijimą per mano VMI. Paslaugų verslo liudijimai išduodami pageidaujamam kalendorinių metų laikotarpiui skaičiuojamam dienomis, bet ne ilgiau, kaip iki paskutinės kalendorinių metų dienos imtinai ir netrumpiau, kaip 5 kalendorinėm dienom, kurios neprivalo eiti paeiliui. Tai yra, gyventojas gali pasirinkti veiklą vykdyti bet kurias kalendorinių metų 5 dienas. Sustabdyti veiklos vykdymą įsigijus verslo liudijimą nėra galimybės. Tokia veikla pateikus prašymą gali būti tik nutraukiama. Dar svarbu paminėti, kad išduotas verslo liudijimas suteikia teisę gyventojui verstis verslo liudijime nurodytos rūšies veikla, kuri apibūdinama pagal ekonominės veiklos rūšių klasifikatoriaus, trumpiau AVRK klasės numerį. Jeigu skliausteliuose nurodyta tik AVRK klasė, galima verstis visų toje AVRK klasėje nurodytų rūšių veikla. O kai skliausteliuose nurodyta, kad veiklos rūšys įeina į tam tikrą AVRK klasę, tai gyventojas gali verstis tik sąraše įrašytos veiklos pavadinime nurodytos rūšies veikla įeinančią į nurodytą AVRK klasę. Pavyzdžiui, sąraše yra numatytas verslo liudijimas kirpyklų kosmetikos kabinetų ir salonų soliariumų veikla. AVRK klasė 9602 įeina į AVRK klasę 9604. Įsigijus šį verslo liudijimą, gali būti vykdoma visa 9602 AVRK klasėje numatyta veikla – vyrų ir moterų plaukų trinkimas, lyginimas, kirpimas, šukavimas, dažymas, spalvinimas, garbanojimas, tiesinimas ir panaši veikla, barzdos skutimas ir pakirpimas, veido masažas, manikiūras ir pedikiūras, makijažas ir kita. Taip pat gali būti atliekamos konkrečios paslaugos nurodytos verslo liudijimo pavadinime – kirpyklų kosmetikos kabinetų ir salonų soliariumų veikla, kurios įeina į AVRK klasę 9604 fizinės gerovės užtikrinimo veikla. Pavyzdžiui, šis verslo liudijimas nesuteikia teisės teikti turkiškų pirčių, saunų, garo vonių, liesėjimo ir lieknėjimo salonų, masažo kabineto paslaugų, klasifikuojamų 9604 AVRK klasėje. Pagrindiniai apribojimai vykdant individualią veiklą įsigijus verslo liudijimą nustatyti gyventojų pajamų mokesčio įstatyme ir anksčiau minėtame Lietuvos Respublikos vyriausybės 2002 m. lapkričio 19 dienos nutarime numeris 1797. Vykdant veiklą įsigijus paslaugų verslo liudijimą, galima gauti 45 tūkstančius eurų pajamų per kalendorinius metus. Tačiau, kai veikla vykdoma pagal kelių rūšių verslo liudijimus, pajamos sumuojamos. Paslaugų verslo liudijimą įsigiję gyventojai turi teisę teikti paslaugas gyventojams. Taip pat gali teikti paslaugas juridiniams asmenims, jeigu verslo liudijime nurodytos veiklos rūšis nėra viena iš veiklos, kuria verčiasi juridinis asmuo rūšių. O teikiant paslaugas juridiniams asmenims, nevykdantiems tą pačios veiklos, iš juridinių asmenų negali gauti pajamų sumos per metus neviršijančios 4500 eurų. Nustatant, ar verslo liudijime nurodyta veikla yra ta pati, kuria verčiasi juridinis asmuo, atsižvelgiama į verslo liudijime nurodytą veiklą ir juridinio asmens mokesčių mokėtojų registre įregistruotą veiklą pagal AVRK kodus, nepriklausomai nuo to, ar ta veikla vykdoma ar ne. Jeigu veiklos yra ta pačios,
sutampa EVRK kodai arba EVRK skyriai, arba įmonės registruotos veiklos EVRK kodas apima visas, įskaitant ir verslo liudyme nurodytas veiklos rušis, tai iš tokio juridinio asmens gyventojo gautos pajamos nėra laikomos pajamomis gautomis iš veiklos vykdytos įsigijus verslo liudymą ir apmokestinamos kaip pajamos iš registruotos individualios veiklos pagal pažymą. Pateiksiu pavyzdžius, kada įmonės ir verslo liudymo veiklos rūšys sutampa, o kada ne. Pirmas pavyzdys. Gyventojas su verslo liudymu turistų gidų veikla suteikė gido paslaugas įmoniai, kuri mokesčių mokėtojų registrai registravusi EVRK klasę 7912 ekskursijų organizatorių veikla. Šiuo atveju gyventojo ir įmonės veiklos nėra ta pačios. Antras pavyzdys – įmonė, kuriai gyventojas įsigijęs minėtą verslo liudymą suteikė gido paslaugas, mokesčių mokėtojų registrai yra įregistravusi EVRK klasę 7990 kitų iš ankstinio užsakymo ir susijusių paslaugų veikla. Gyventojo verslo liudyme turistų gidų veikla nurodyta veikla įeina į EVRK klasę 7990. Todėl šiuo atveju laikoma, kad tiek įmonės, tiek gyventojo įsigijusio verslo liudymą veikla yra ta pati. Norint vykdyti individualią veiklą pagal verslo liudymą, prieš jį įsigijant reikia sumokėti gyventojų pajamų mokestį, kuris yra fiksuotas ir priklauso nuo pasirenkamos veiklos, veiklos vykdymo teritorijos ir kitų kriterijų, bei apskaičiuojamas proporcingai išduodamo verslo liudymo galiojimo laikui. Pajamų mokesčio dydžius tvirtina kiekviena savivaldybė atskirai, todėl kiekvienoje savivaldybėje jie būna skirtingi ir kasmet gali keistis. Miestų bei rajonų savivaldybės priima sprendimą atitinkamiems asmenims, pavyzdžiui, gyventojams, sulaukusiems senatvės pensijos amžiaus, neįgaliems asmenims, auginantiems 3 ir daugiau vaikų, bedarbiams, registruotiems užimtumo tarnyboje, taikyti nustatyto dydžio lengvatas. Pateikus prašymą išduoti atitinkamos veiklos rūšies verslo liudymą, Valstybinė mokesčių inspekcija apskaičiuoja, kokio dydžio pajamų mokestį įmokos kodu 1461 turi gyventojas sumokėti į VMI sąskaitą. Pajamų mokestį reikia sumokėti iki verslo liudymo išdavimo. Įsigijus verslo liudymą, taip pat į sodros biudžetą mokamos privalomojo sveikatos draudimo ir valstybinio socialinio draudimo įmokos. Dėl šių įmokų mokėjimo konsultacijos reikia kreiptis į sodrą skaidrėje nurodytų telefonu. Tam tikrais pridėtinės vertės mokesčio įstatyme nustatytais atvejais gali atsirasti prievolė mokėti PVM. Kokiais atvejais iš paslaugų verslo liudymo gautos pajamos gali būti papildomai apmokestinamos? Kai verslo liudymą įsigijusio gyventojo iš įmonėms suteiktų paslaugų gautos pajamos yra didesnės kaip 4500 eurų per metus. Pajamų dalis iki 4500 eurų papildomai neapmokestinama, o pajamų dalis viršijanti 4500 eurų sumą apmokestinama kaip ir registruotos individualios veiklos pagal pažymą pajamos, taikant 15% pajamų mokesčio tarifą bei mokesčio kreditą, mažinantį mokėtiną pajamų mokestį. Jei turėjote kelių rūšių verslo liudymus, tai gautų pajamų 4500 eurų riba skaičiuojama bendrai. Kaip jau minėjau, verslo liudymas suteikia teisę teikti paslaugas įmonėms tik tuo atveju, jei įmonės ir gyventojų veikla nėra ta pati. Todėl, jei vykdėte tokią pačią veiklą kaip ir įmonė, tai iš tokios įmonės gautos pajamos nebus laikomos pajamomis gautomis pagal verslo liudymą. Tokios pajamos bus apmokestinamos kaip ir registruotos individualios veiklos pagal pažymą pajamos, taikant 15% pajamų mokesčio tarifą bei pajamų mokesčio kreditą. Fiksuotas pajamų mokestis gali būti mokamas tik iš verslo liudymo gautų pajamų, neviršijančių 45 000 eurų. Todėl,
Jei kalendoriniais metais iš verslo liudijimo gavote daugiau nei 45 tūkstančius eurų, viršijanti pajamų dalis apmokestinama kaip įregistruotos individualios veiklos pagal pažymą pajamos, taikant 15% pajamų mokesčio tarifą bei pajamų mokesčio kreditą. Jei turėjote verslo liudijimus kelioms veiklos rūšims, išskyrus gyvenamosios paskirties patalpų nuomai, tai 45 tūkstančių eurų riba skaičiuojama bendrai. Plačiau apie taikomus pajamų mokesčio tarifus galite pažiūrėti gyventojų pajamų mokesčio įstatymo 6 straipsnyje. Vykdydami individualią veiklą įsigijus verslo liudijimą, reikia vesti finansinę apskaitą. Verslo liudijimus įsigiję gyventojai, nenaudojantis kasos aparato, veiklos apskaitai naudojama prekių paslaugų pirkimo pardavimo kvita FR0508 forma turi išduoti klientui paprašius. O jeigu naudoja kasos aparatą, tai kiekvienam pirkėjui privalo išduoti kasos aparato kvitą. Taip pat būtina pildyti pajamų ir išlaidų apskaitos žurnalą. Verslo liudijimą įsigijęs gyventojas gali pildyti popierinį žurnalą arba turi galimybę savo apskaitos tvarkymui pasirinkti naudoti elektroninę finansinės apskaitos tvarkymo priemonę VMI išmaniosios mokesčių administravimo informacinės sistemos IMAS nuotolinių apskaitos paslaugų smulkiajam verslui posistemį IAPS arba kitą elektroninę finansinės apskaitos tvarkymo priemonę, kuriuose pildomas elektroninės formos pajamų ir išlaidų apskaitos žurnalas. Tuo atveju, jeigu verslo liudijimą įsigijęs gyventojas naudoja kasos aparatą, turi pildyti individualią veiklą besiverčiančio gyventojo kasos aparato, kasos operacijų ir išlaidų apskaitos žurnalą. Tiek trumpai apie veiklą įsigijus paslaugų verslo liudijimus. Na, o dabar pakalbėkime apie kitą veiklos formą – individualią veiklą pagal pažymą. Veiklai su verslo liudijimu nutarime taikomi nustatyti apribojimai netaikomi gyventojams, vykdantiems individualią veiklą pagal pažymą. Pavyzdžiui, vertimo paslaugas teikianti įmonė gali įsigyti vertimo paslaugą iš gyventojo savarankiškai vykdančio individualią veiklą pagal pažymą, klasifikuojama ir tuo pačiu veiklos rūšies kodu. Jeigu konkrečią paslaugų veiklą reglamentuojančiuose teisės aktuose nėra reikalavimo įsteigti juridinį asmenį, šią veiklą gyventojas gali vykdyti kaip fizinis asmuo, VMI registravęs individualią veiklą pagal pažymą, nepriklausomai nuo to, ar tokiai veiklai reikalinga licencija ar ne. Be to, individualią veiklą registravęs gyventojas gali būti darbdaviu, tai yra sudaryti darbo sutartis su kitais gyventojais. Norint įregistruoti individualią veiklą pagal pažymą, ne vėliau kaip veiklos vykdymo pradžios dieną, VMI reikia pateikti fizinio asmens prašymo įregistruoti į mokesčių mokėtojų registrą REK 812 formą. Kaip paprastai ir greitai pateikti prašymą REK 812, VMI galite sužinoti mūsų YouTube kanale, pasiklausę elektroninį įrašą individualios veiklos pagal pažymą įregistravimas, duomenų keitimas, papildymas per mano VMI sistemą. Pildant prašymą REK 812, reikia nurodyti vykdomos veiklos rūšies kodą pagal EVRK. Informacija dėl gyventojo faktiškai vykdomos veiklos priskirimo tam tikrai veiklos rūšiai atitinkančiai EVRK pagal kompetenciją teikia Lietuvos duomenų agentūra. Individualios paslaugų veiklos pajamos, kaip ir kitų individualią veiklą vykdančių gyventojų pajamos, pripažįstamos taikant pinigų arba kaupimo apskaitos principą. Taikant pinigų apskaitos principą, pajamos pripažįstamos jų gavimo momentu, tai yra, kai už suteiktas paslaugas yra gauti pinigai, grynaisiais arba pervesti į sąskaitą banke. O taikant kaupimo apskaitos principą, pajamos pripažįstamos jų uždirbimo momentu, tai yra paslaugos suteikimo momentu, kai išrašomas apskaitos dokumentas, sąskaita faktūra arba PVM sąskaita faktūra, nepriklausomai nuo faktiško pinigų gavimo momento. Kaupimo apskaitos principą privalote taikyti, jei esate įregistruotas PVM mokėtoju arba savo individualiai veiklai priskyrėte –
ir joje naudojate ilgalaikį turtą. Tai yra VMI pateikėte FR0457 formą ir joje nurodėte individualioje veikloje naudojamą ilgalaikį turtą. Jeigu neturite prievolės taikyti kaupimo apskaitos principo, tai yra nesate registruotas PVM mokėtoju arba nesate priskyrę savo individualiai veiklai ilgalaikio turto, galite pasirinkti, kurį pinigų ar kaupimo apskaitos principą taikyti. Pradėję taikyti kaupimo apskaitos principą, jį turite taikyti iki veiklos pabaigos. Pajamų mokestis mokamas nuo individualios veiklos apmokestinamųjų pajamų, kurios apskaičiuojamos iš visos per kalendorinius metus gautos individualios veiklos pajamų sumos, atėmus leidžiamus atskaitimus, tai yra su šių pajamų gavimu uždirbimu susijusias išlaidas. Individualios veiklos pajamomis laikoma visa pajamų suma gauta iš kliento už paslaugą, tai yra suma, kurią klientas sumokėjo už paslaugą, netėmus mokesčių ir išlaidų. Išlaidos gyventojo pasirinkimu leidžiamiems atskaitimams gali būti priskiriamos dviem būdais. Pirmas būdas gali būti priskiriamos faktiškai patirtos išlaidos pagal pagrindžiančius dokumentus. Tuo atveju, kai leidžiamiems atskaitimams pasirenkama priskirti faktiškai patirtas išlaidas, šioms išlaidoms pagrįsti reikia turėti juridinę galią turinčius dokumentus – sąskaitas faktūras, PVM sąskaitas faktūras, kasos aparato kvitus ir išlaidas registruoti pajamų ir išlaidų žurnale. Antras būdas – leidžiamiems atskaitimams gali būti priskiriama suma lygi 30% mokestinių laikotarpių gautų uždirbtų individualios veiklos pajamų. Ši nuostata negali būti taikoma, kai pajamos ar jų dalis gaunamos iš darbdavio. Pasirinkus leidžiamiems atskaitimams priskirti 30% individualios veiklos pajamų, šios sumos nereikia pagrįsti dokumentais ir registruoti pajamų ir išlaidų žurnale. Individualios veiklos išlaidos priskiriamos leidžiamiems atskaitimams vadovaujantis Lietuvos Respublikos gyventojų pajamų mokesčio įstatymo 18 straipsniu ir nuolatinio Lietuvos gyventojo su individualios veiklos pajamų gavimu arba uždirbimu susijusių išlaidų priskirimo leidžiamiems atskaitimams bei jų apskaičiavimo tvarkos aprašu. Leidžiamiems atskaitimams gali būti priskiriamos tokios su pajamų gavimu uždirbimu susijusios išlaidos. Medžiagų, žaliavų, detalių ir kitos įsigimo išlaidos veikloje naudojamo tiek trumpalaikio, tiek ilgalaikio turto nuomos, įsigijimo, eksploatavimo išlaidos, valstybinio socialinio draudimo ir privalomo sveikatos draudimo įmokos, samdomų darbuotojų darbo užmokesčio išlaidos ir kitos gyventojų pajamų mokesčio įstatymo 18 straipsnyje nurodytos išlaidos. Individualios veiklos turtas, kuris naudojamas individualioje veikloje, skirstomas į ilgalaikį ir trumpalaikį. Ilgalaikiu turtu yra laikomas turtas, kuris veikloje naudojamas ne trumpiau nei vienerius metus ir jo įsigijimo kaina yra ne mažesnė nei nusistatytoji kaina. Gyventojas pats nusistato ir įformina laisvos formos aktu minimalią turto grupės kainą, viršijus kurią turtas laikomas ilgalaikiu turtu. Prieš pradedant individualioje veikloje naudoti ilgalaikį turtą, reikia VMI per elektroninio deklaravimo sistemą EDS pateikti užpildytą fizinio asmens pranešimo apie ilgalaikio turto ar jo dalies priskirimą vykdomai individualiai ir arba kitai ekonominiai veiklai FR0457 formą, kurioje nurodoma turto dalis procentais naudojama individualios veiklos tikslais. Kai ilgalaikis turtas naudojamas ne tik individualioje veikloje, bet ir asmeniniais tikslais, maksimaliai įsigijimo išlaidoms priskiriama turto įsigijimo kainos dalis negali viršyti 90%, išskyrus mobiliojo ryšio priemonės, kurių išlaidoms priskiriama įsigijimo kainos dalis negali viršyti 50%. Plačiau apie FR0457 formos pateikimą VMI ir ilgalaikio turto naudojimą individualioje veikloje galite sužinoti mūsų YouTube kanale pasiklausę elektroninį įrašą individualioje veikloje naudosiu ilgalaikį turtą.
Trumpalaikis turtas – tai turtas, kuris individualioje veikloje naudojamas gyventojo pajamoms uždirbti, ekonominiai naudai gauti trumpiau kaip vienerius metus, o jo įsigijimo kaina į leidžiamus atskaitimus įskaitoma tą mokestinį laikotarpį, kurį šis turtas pradėtas naudoti veikloje. Apie trumpalaikio turto naudojimą individualioje veikloje pranešti VMI nereikia. Ilgalaikio turto įsigijimo išlaidos leidžiamiems atskaitimams priskiriamos ne iš karto pradėjus jį naudoti individualioje veikloje, bet skaičiuojant jo nusidėvėjimą. Tai yra atimamos lygiomis dalimis per laikotarpį, netrumpesnį negu pelno mokesčio įstatymo pirmame priedelyje nustatytas nusidėvėjimo normatyvas metais. Nusidėvėjimo normatyvas pradedamas skaičiuoti nuo to mėnesio, kurį ilgalaikis turtas pradėtas naudoti individualioje veikloje. Jeigu ilgalaikis turtas įsigytas ankstesniais metais nei priskirtas individualioje veikloje, tai yra skaičiuojamas tokio turto sąlyginis nusidėvėjimas ir šią sumą mažinama turto įsigijimo kaina, nuo kurios yra skaičiuojamas nusidėvėjimas. Kiek kitaip individualios veiklos leidžiamiems atskaitimams priskiriamos degalų įsigijimo išlaidos. Degalų įsigijimo išlaidas priskirti leidžiamiems atskaitimams galima tuo atveju, jeigu transporto priemonė deklaruota VMI FR0457 formoje, tačiau turi būti atsižvelgiama į tai, kiek degalų įsigijimo išlaidos yra susijusios su individualios veiklos pajamų uždirbimu, o ne pagal procentą nurodytą FR0457 formoje. Taigi, degalų įsigijimo išlaidos leidžiamiems atskaitimams priskiriamos pagal faktiškai nuvažiuotam, siejamam su pajamų uždirbimu, atstumui tenkantį degalų kiekį, neviršijantį norminio kiekio. Be to, reikia pagrįsti ne tik faktą, kad degalų išlaidos yra patirtos, bet ir įrodyti, koks degalų kiekis sunaudotas vykdant individualią veiklą. Todėl savo pasirinktą ir suprantamą formą reikia fiksuoti individualioje veikloje naudojamos transporto priemonės panaudojimo ir degalų suvartojimo duomenis. Pavyzdžiui, pildyti laisvos formos degalų panaudojimo apskaitos dokumentus, aktus, pažymas ar kitą. Pasirinkus leidžiamiems atskaitimams priskirti faktiškai patirtas išlaidas, šioms išlaidoms pagrįsti reikia turėti juridinę galią turinčius dokumentus. Pavyzdžiui, sąskaitas faktūras, PVM sąskaitas faktūras, kasos aparato kvitus ir kita. Išlaidos kasos aparato kvitais gali būti pagrįstos tik tuo atveju, jeigu prekių ar paslaugų, kurių įsigijimą patvirtina kasos aparato kvitas vertė, įskaitant PVM, neviršyje 290 eurų ir jame yra visi privalomi rekvizitai, taip pat pirkėja identifikuojantys rekvizitai. Pajamos gautos vykdant individualią veiklą pagal pažymą apmokestinamos 15% dydžio pajamų mokesčių, kuris gali būti mažinamas nustatyta tvarka pritaikius mokesčių kreditą. Jeigu apmokestinamosios pajamos per metus neviršyje 20 tūkstančių eurų, tai pritaikius mokesčių kreditą, faktiškai apskaičiuota pajamų mokesčio suma sudaro 5% apmokestinamųjų pajamų. O šioms pajamoms viršijus 20 tūkstančių eurų, mokėtina pajamų mokesčio suma atitinkamai didėja ir sudaro nuo 5-15% apmokestinamųjų pajamų sumos. Individualios veiklos apmokestinamosioms pajamoms pasiekus 35 tūkstančių eurų sumą, taikomas 15% pajamų mokesčio tarifas. Na, o dabar trumpai pristatysiu pridėtinės vertės mokesčio PVM prievolės, kurios gali atsirasti vykdant paslaugų veiklą. Jeigu fizinis asmuo teikia paslaugas ir ar vykdo kitą PVM apmokestinamą veiklą Lietuvoje, ir jo pajamos iš tokios PVM apmokestinamos veiklos per paskutinių 12 mėnesių laikotarpį viršyje 45 tūkstančių eurų ribą, tai tokiam asmeniui atsiranda prievolė registruotis PVM mokėtoju. Nustatant prievolę registruotis PVM mokėtoju, svarbu, kad paslaugų teikimas pagal PVM įstatymo nuostatas būtų įvykęs Lietuvoje. Paslaugų suteikimo vieta nustatoma pagal PVM įstatymo 13 straipsnio nuostatas.
Tuo atveju, jeigu paslaugos nelaikomos suteiktomis Lietuvoje, tai gautas gautinas atlygis už suteiktas paslaugas neįskaičiuojamas į 45 tūkstančių eurų sumą. Net ir nepasiekus 45 tūkstančių eurų pajamų ribos, Lietuvos apmokestinamajam asmeniui atsiranda prievolė registruotis PVM mokėtoju, kai iš ES PVM mokėtojų ar privalančių jais būti asmenų įsigytų prekių vertė per praėjusius kalendorinius metus viršijo 14 tūkstančių eurų, ar einamaisiais metais numatoma šią ribą viršyti, neįskaitant PVM, sumokėto kitoje ES šalyje. Jeigu neviršijamos anksčiau paminėtos ribos, PVM mokėtojų galima registruotis savanoriškai. Kai individualią veiklą vykdantis fizinis asmuo privalėjęs pateikti prašymą įregistruoti jį PVM mokėtojų to nepadaro, jis privalo skaičiuoti ir mokėti į biudžetą PVM už prekes ir arba paslaugas, už kurias jis privalėtų skaičiuoti ir mokėti PVM būdamas PVM mokėtoju. Apskaičiuota mokėtina PVM suma turi būti sumokėta į biudžetą iki 25 dienos kito kalendorinio mėnesio, einančio po mėnesio, už kurį ji buvo apskaičiuota, kartu pateikiant VMI tinkamai užpildytą pridėtinės vertės mokesčio mokėtojų neįregistruoto asmens mokėtino pridėtinės vertės mokesčio apyskaitos FR06-08 formą. Kaip jau buvo minėta, norint nustatyti, už kokias suteiktas paslaugas gautas gautinas atlygis įskaičiuojamas į 45 tūkstančių eurų sumą, kaip turi būti apmokestinamos PVM teikiamos paslaugos, reikia nustatyti paslaugų suteikimo vietą. Tai yra reikia nustatyti, ar teikiamos paslaugos laikomos PVM objektu Lietuvoje. Paslaugų suteikimo vietai nustatyti taikomos PVM įstatymo 13 straipsnio nuostatos. Pagal šios straipsnio antros dalies pirmo punkto nuostatas, paslaugos, pavyzdžiui, reklamos, konsultavimo, programavimo ar kitos paslaugos, teikiamos apmokestinamajam asmeniui, laikomos suteiktomis Lietuvoje, jeigu šių paslaugų pirkėjas yra įsikūręs Lietuvoje. Tai yra jeigu pirkėjo buveinė, jeigu tai juridinis asmuo, arba nuolatinė gyvenamoji vieta, jeigu tai fizinis asmuo, yra Lietuvos Respublikoje. Arba jeigu pirkėjas yra užsienio asmens padalinys, esantis Lietuvoje. Tuo atveju, jeigu paslaugų pirkėjas yra įsikūręs užsienio valstybėje, tai tokios paslaugos nelaikomos suteiktomis Lietuvoje, tai yra nėra PVM objektas Lietuvoje. Tuo atveju, jeigu paslaugos teikiamos neapmokestinamajam asmeniui, tai yra asmeniui nevykdančiam ekonominės veiklos, paslaugos laikomos suteiktomis Lietuvoje, jeigu paslaugos teikėjas įsikūrė šalies teritorijoje, tai yra paslaugos teikėjo buveinė yra Lietuvoje, jeigu tai juridinis asmuo, arba nuolatinė gyvenamoji vieta yra Lietuvoje, jeigu tai fizinis asmuo, arba paslaugas suteikė užsienio asmens padalinys, esantis Lietuvoje. Paslaugoms, kai jos pagal PVM įstatymo 13 straipsnio nuostatas laikomos suteiktomis Lietuvoje, gali būti taikomas standartinis 21% PVM tarifas arba lengvatiniai PVM tarifai numatyti PVM įstatymo 19 straipsnyje. PVM įstatymo 20, 33 straipsniuose taip pat yra nustatyta, kokios paslaugos gali būti PVM neapmokestinamos, pavyzdžiui, su sveikatos priežiūra susijusios paslaugos, švietimo ir mokymo paslaugos. Pagrindinės paslaugų suteikimo vietos nustatymo taisyklės išimtys nustatytos PVM įstatymo 13 straipsnio 3-19 dalyse. Pavyzdžiui, su nekilnojamuoju turtu susijusios paslaugos, pavyzdžiui, apgyvendinimo statybų paslaugos, nesvarbu kam jos teikiamos, apmokestinamajam ar neapmokestinamajam asmeniui, laikomos suteiktomis ten, kur yra nekilnojamasis turtas. Keleivių vežimo paslaugos, nesvarbu kam jos teikiamos, apmokestinamajam ar neapmokestinamajam asmeniui, laikomos suteiktomis ten, kur faktiškai suteiktos, nustatyta PVM įstatymo 13 straipsnio 5 dalyje. Prekių vežimo tarp valstybių narių paslaugos, neapmokestinamajam asmeniui laikomos suteiktomis Lietuvoje tuo atveju,
kai prekių vežimo tarp valstybių narių maršrutas prasideda Lietuvos teritorijoje, nustatyta PVM įstatymo 13 straipsnio 7 dalyje. Taikant PVM įstatymo 13 straipsnio 15 dalies ir 13 straipsnių nuostatas, teikiamos elektroninės paslaugos laikomos suteiktomis Lietuvoje ir atlygis už tokias paslaugas įsiskaičiuoja į 45 tūkstančių eurų ribą, kai jos teikiamos Lietuvoje įsikūrusiems apmokestinamiesiems ir neapmokestinamiesiems asmenims, taip pat, kai jos teikiamos kitų ES valstybių narių neapmokestinamiesiems asmenims ir suteiktų paslaugų vertė praėjusiais kalendoriniais metais neviršijo ir einamaisiais kalendoriniais metais neviršija 10 tūkstančių eurų ribos. Kai nurodytos paslaugos teikiamos užsienio valstybių, ES ir trečiųjų valstybių apmokestinamiesiems asmenims, trečiųjų valstybių ne ES neapmokestinamiesiems asmenims ir ES šalių neapmokestinamiesiems asmenims, kai šiems asmenims suteiktų paslaugų vertė einamaisiais kalendoriniais metais viršija ir ar praėjusiais kalendoriniais metais viršijo 10 tūkstančių eurų ribą, jos nelaikomos suteiktomis Lietuvoje ir atlygis už tokias paslaugas netraukiamas apskaičiuojant 45 tūkstančių eurų ribą. Lietuvoje įsikūrė apmokestinamieji asmenys, užsiimantys elektroninių ir kitų paslaugų, kurių suteikimo vieta yra kitose ES valstybėse narėse, teikimu neapmokestinamiesiems asmenims, tais atvejais, kai veikla apima daugiau nei vienos ES valstybės narės teritoriją, PVM prievolių atsirandančių kitose valstybėse narėse įvykdymui nuo 2021 metų Liepos 1 dienos gali, bet neprivalo naudotis OSS sistema, kuri palengvina mokestinių prievolių vykdymą ūkio subjektams. Asmenys besinaudojantis OSS sistema registruojasi, deklaruoja ir moka PVM vienoje valstybėje narėje, neatsižvelgdami į tai, kad paslaugas teikia prekes tiekia keliose Europos valstybėse narėse. PVM mokėtojas už kiekvieną mokestinį laikotarpį privalo teikti PVM deklaracijas formą FR0600. Tuo atveju, jei PVM mokėtojai per mokestinį laikotarpį nesudarė jokio sandorio, tai yra nieko nepardavė ir nieko neįsigijo, PVM deklaracija pateikiama tuščia. Mokestinio laikotarpio PVM deklaracija FR0600 turi būti pateikta ne vėliau, kaip per 25 dienas nuo mokestinio laikotarpio pabaigos. Iki tos pačios datos turi būti sumokėtas į biudžetą ir joje apskaičiuotas PVM. Mokestiniu laikotarpiu yra vadinamas laikotarpis, už kurį PVM mokėtojas turi pateikti PVM deklaraciją. Koks jis gali būti, nustatyta PVM įstatymo 84 straipsnyje. Įprastai fizinių asmenų mokestinis laikotarpis yra pusmetis. Tačiau, kai PVM mokėtojas įsigyja ar planuoja įsigyti iš kitų valstybių narių PVM mokėtojų prekes ar paslaugas, už kurias jie pagal PVM įstatymo 95 straipsnio 2 dalį privalo apskaičiuoti ir sumokėti į biudžetą PVM, tai tokio PVM mokėtojo mokestinis laikotarpis privalo būti kalendorinis mėnuo. Fiziniai asmenys PVM mokėtojai PVM sąskaitų faktūrų registrus turi teikti už tokį laikotarpį, koks yra jų mokestinis laikotarpis. Vadinasi, jei fizinio asmens mokestinis laikotarpis yra pusmetis, tai registrus jis turi teikti už pusmetį iki kito pusmečio 1 mėnesio 20 dienos. Jei fizinis asmuo teikia kalendorinio mėnesio PVM deklaraciją, PVM sąskaitų faktūrų registrus turi teikti už mėnesį iki kito mėnesio 20 dienos. PVM mokėtojas privalo gaunamų ir išrašomų PVM sąskaitų faktūrų registrų duomenis teikti VMI elektroniniu būdu į MAS elektroninėme sąskaitų faktūrų posistemėje ISAF. PVM įstatymo 88 prim straipsnyje nustatyta, Lietuvos PVM mokėtojai į kitą valstybę narę tiekiantys prekes taikant 0% PVM tarifą
ir arba teikiantys paslaugas, kurių teikimo vieta pagal PVM įstatymo 13 straipsnio 2 dalies 1 punktą yra kita valstybė narė, išskyrus PVM neapmokestinamas arba apmokestinamas taikant 0 procentų PVM tarifą paslaugas, pasibaigus kalendoriniam mėnesiui iki kito mėnesio 25 dienos privalo pateikti prekių tiekimo ir arba paslaugų teikimo į kitas valstybės nares ataskaitą forma FR0564. Finansinė apskaita tvarkoma vadovaujantis gyventojų besiverčiančių individualia veikla, išskyrus gyventojus įsigijusius verslo liudymus, buhalterinės apskaitos taisyklėmis. Individualia veikla besiverčiantis gyventojas, jei jis nėra įregistruotas PVM mokėtoju ir savo veikloje nenaudoja kasos aparato, suteikęs paslaugą privalo išrašyti pirkėjų sąskaitą faktūrą. Jei pirkėjas sąskaitos faktūros neprašo, galima jos neišduoti, bet vis tiek privaloma ją išrašyti. PVM mokėtojo teikiamos paslaugos turi būti forminamos išrašant PVM sąskaitą faktūrą. Mokesčiams apskaičiuoti naudojamo apskaitos dokumentų išrašymo ir pripažinimo taisyklių patvirtintų vyriausybės 2002 m. gegužės 29 dienos nutarimu numeris 780-19 punkte išvardinti atvejai, kada PVM sąskaita faktūra gali būti neišrašoma. Pagal PVM įstatymo 80 straipsnį PVM sąskaitų faktūrų privalomi rekvizitai yra PVM sąskaitos faktūros išrašymo data, serija ir numeris, pardavėja ir pirkėja identifikuojantis rekvizitai, sandorio turinys ir taip toliau. Jei už suteiktas paslaugas atsiskaitoma grinaisiais pinigais, ne paslaugos suteikimo momentu, gaunamas avansas atsiskaitoma vėliau, suteikus paslaugą išrašoma sąskaita faktūra ar PVM sąskaita faktūra, o grinųjų pinigų gavimo momentu individualią veiklą vykdantis gyventojas privalo išrašyti pinigų priėmimo kvitą. Jei atsiskaitoma pavedimu per banką, pinigų priėmimo kvito išrašyti nereikia. Vykdant individualią veiklą privaloma pildyti gyventojo individualios veiklos pajamų ir išlaidų apskaitos žurnalą, kuriame chronologinė tvarka registruojamos gautos uždirbtos individualios veiklos pajamos bei su šių pajamų gavimu uždirbimu susijusios patirtos išlaidos. Finansiniai apskaitai tvarkyti galite pasirinkti pildyti popierinį žurnalą arba naudoti į MAS posistemį į APS arba kitą elektroninę buhalterinės apskaitos priemonę, kurioje pildomas elektroninės formos žurnalas. Na, o dabar dar trumpai apie virtualų buhalterį į APS. Tai nemokama buhalterinės apskaitos programa, individualią veiklą tiek su pažyma, tiek su verslo liudijimu vykdantiems gyventojams, kurią sukūrė VMI ir kuri palengvina pajamų apskaitą. Pajamas ir išlaidas tvarkant elektroniniu būdu nebereikia pildyti popierinio žurnalo, o tai leidžia taupyti laiką ir užtikrinama, jog dokumentai laikui bėgant nepasimes. Pagal į APS vedamo žurnalo bei trečiųjų šaltinių pateiktus duomenis, VMI parengė preliminarią pajamų mokesčio deklaraciją. Virtualiu buhalteriu APS galima naudotis prisijungus prie VMI informacinės sistemos IMAS per e-bankininkystę ar su VMI priemonėmis. Individualios veiklos vykdomos tiek su pažyma, tiek su verslo liudijimu pajamos deklaruojamos pasibaigus metams iki kitų metų gegužės 1 dienos VMI teikiamoje metinės pajamų mokesčio deklaracijos formoje GPM 311, jos priede C individualios veiklos pajamos, vedlio C dalyje. Deklaraciją privaloma pateikti ir tuo atveju, jei iš veiklos pajamų nebuvo gauta. Jei deklaracijoje apskaičiuojama mokėtina suma, pajamų mokestį reikia mokėti įmokos kodu iki deklaracijos pateikimo termino pabaigos. Visą aktualią informaciją mokesčių klausimais galite rasti mūsų interneto svetainėje, o mokomieji elektroniniai įrašai skelbiami mūsų YouTube kanale. Su asmenine informacija galite susipažinti prisijungę prie mano VMI.